Esame Maniloje, Filipinuose, Ece Shrine katalikiškoje parapijoje. Mano vardas Danika, man 11 metų. Ar tu žinai, kas šiandien įvyks? Mano krikštas ir krikštas tų vaikų, kurie yra su manimi. Kaip tu dabar jautiesi? Laiminga. Kodėl? Nes aš turėsiu krikšto mamą. Krikšto ceremonijai vadovauja tėvas Matiu Duši. Jis yra prancūzų kunigas, dirbantis Manilos diocezijoje ir vadovauja fundacijai Tulain Kabatan Tenka, 1998 metais įkurtai jėzuitų kunigo. Šventai tęsiasi artimiausiame prekybos centre, greito maisto restorane. Anapus šių džiaugsmingų ir nekatraujančių ragauti maistą vaikų vaidų slepiasi vienas bendras bruožas. Jie visi gyveno gatvėje. Šis laikas jiems yra ypatingas. Tai ne tiek pats restoranas dovanoja tokį laiką, bet galimybė išvykti, pavalgyti kitur, kaip normaliems žmonėms. Kai jie gyveno gatvėje, jie buvo laukia ir rankiodavo atliekas. Čia jie jaučiasi kaip normalų žmonės ir tai jiems didelis pasikeitimas. Išsidriekęs ramiajame vandenyne, Filipinų salynas yra tikra brangenybė apsupta rojaus grožių pliažų. Sostinė Manila yra ypatingas didmiestis, kur spindintis nauji turtingi pastatai kyla visai šalia lušnynų. Tai kupinas nuolatinio judėjimo miestas, kurio gyventojų tankumas yra didžiausias pasaulyje. Tulain Kabatan Tenka, filipinietiškai tiltas vaikams, stengiasi pagelbėti vaikams, kurie yra blogiausioje padėtyje. Lušnynų, šiukšlynų ir gatvėje palikti vaikai. Tūkstančiai vaikų vieni gyvena gatvėse, apleisti savų šeimų arba tiesiog pabėgę nuo per daug žiaurių tėvų. Jie buriasi į gaujas ir pragyvena iš vagysčių, narkotikų prekybos bei prostitucijos. Fundacijos tikslas yra surasti tokius vaikus ir pasiūlyti ateiti į prieglaudos centrą. Tokiu būdu jie galės turėti stogą, reguliarų maitinimą ir labiausiai tai naujai pažiūrėti į ateitį. Tačiau tam, kad pavyktų užmegzti kontaktą su jais, reikia atsirasti jų terpėje, gatvėje. Būtent tai ir daro tėvas Matiu Duši su auklėtojais ir socialiniais darbuotojais Big Night metu. Big Night vadiname naktis praleistas gatvėse, kai su auklėtojais einame susitikti gatvės vaikų gaujų ir grupuočių, ieškodami tų, kurie būtų pasirengę prisijungti prie mūsų fundacijos. Mes išvykstame drauge su tėvu Matiu ir Jason, fundacijos auklėtojų dirbančių gatvėse. Jason gerai pažįsta gatves, nes kasdien dirba dideliame miesto sektoriuje, kad galėtų surinkti informaciją apie ten esančius vaikus.
Šį vakarą jis mano, galėsės įtikinti keletą vaikų, kad prisijungtų prie centro gyvenimo. Ir ypač vieną iš senbuvių ar šį, kuris pareiškė norą sugrįžti atgal. Esame auklėtojai dirbantys gatvėje. Kiekvienas iš mūsų turime savo sritį. Mes einame į skirtingas vietas, kur vedame skirtingus užsiėmimus religinę tematiką. Kartais tai trumpas mokymas, kartais tiesiog klausomės vaikų. Vėliau jiems duodame ką nors pavalgyti. Paskui kalbame su jais apie jų problemas. Mes jiems užduodame klausimus ir juos paguodžiame. Jei kas iš jų serga, kartais jei tai būtina, nuvežame į ligoninę. Aš pasiilgau savo tėvų. O kur jie yra? Aš nežinau, kur jie yra. Kodėl tu nežinai? Kiek laiko jau esi gatvėje? Kaip tu ieškai savo tėvų? Tu žinai, kad mes galim padėti juos surasti? Ar tu žinai savo pavardę? Iš kur tu esi? Ar tu turi brolių? Mes esam 5. Aš esu pats mažiausias šeimoje iš visų 5. Ar tu žinai, kur yra kiti? Kada palikai savo šeimą? Neverk, neverk. Kiek tau buvo metų, kai palikai šeimą? Man buvo 6. Nuo to laiko aš nebuvau grįžęs, nes nebežinau, kur jie gyvena. Tai labai ilgas procesas. Yra momentų, kai jie dar yra narkotikų įtakoje ir labai sunku juos kažko įtikinti. Jie greitai pakeičia nuomonę. Gatvės vaikai turi labai kintantį temperamentą. Kartais jie mus žiūri kaip į priešus, jie mėto akmenis į mūsų mašiną. Jie mums priešinasi ir mus ignoruoja. Mūsų misija yra jiems padėti. Taigi, nesvarbu, kad jie mus nuvilia, mes vis tiek einame jų ieškoti. Nes visa tai iš meilės. Mes negalime pasiduoti pykčiui ant jų. Reikia juos mylėti. Yra viena citata, kuri mane įkvėpia. Žmogus, kurį sunku mylėti, yra tas, kuriam labiausiai reikia meilės. Reikia praleisti valandų valandas kalbantis su vaikais. Pavyzdžiui, ką tik kalbėjausi su 12-mečiu vaiku, nes iš kito gavau informaciją, kad šis yra priklausomas nuo pedofilo, kuris jį išlaiko. Štai dėl ko tas berniukas man įsik pasakė. Bet juk jis man duoda maisto, jis malonu su manimi. Taigi reikia, kad su jai viską pasigilinčiau ir kad pamažu jis galėtų suprasti, kokiame pavojuje jis gyvena iš tiesų. Taip susikuria tam tikro saugumo įvaizdį. Iki galo nenujausdami, kad šitaip yra naikinami. Jason yra buvęs gatvės vaikas, kurį priglaudė fundacija. Jo patirtis leidžia jam būti vyresniu broliu artimu vaikams. Ako noon, nag-stay ako ng sakalye almost. Aš gyvenau gatvėje beveik 7 metus. 7 years. Nanay ko kasi,
Nagda-drugs din. Mano motina ir tėvas buvo narkomanai. Hindi ko makita sa bahay namin yung... Šeimoje nebuvo jokios vienybės. Bandang pamilya. Mas gusto ko pang nasa labas. Jie nuolat bardavosi. Man geriau būdavo namuose nelikti. Ir taip iš savo draugų išmokau uostyti skiedyklį. Pradėjau gerti ir po kiek laiko pripratau prie gyvenimo gatvėje. Bet buvo labai sunku gyventi gatvėje be tėvo ir motinos. Sykį, gulėdamas ant šalto šaligatvio, sau pasakiau. Visgi būtų protinga sugrįžti namo, nes nebuvo nieko, kas mane paimtų mėgantį į savo rankas. Nieko, kas mane numaudytų. Jei gerai atsimenu, tai buvo 1990-ieji. Kai būdamas 9 metų, pirmą kartą atvykau į TNK, taškas vaikam. Aš nustebau pamatęs namus, ten buvo žmonės, kurie užėmė mūsų tėvų, brolių ir seserų vietas, kurie rūpinosi mumis. Būtent ten aš supratau, kad yra žmonių, kuriems rūpiu. Net jeigu esu blogai išauklėtas, keistas ir net jei iš tiesų blogai ilgiausi, aš buvau mylimas. Vien dėl to, kad jūs pažadėsite vaikui stogą, maisto, daiktų, jis dar nepaliks gatvės, nes tai jam svarbu. Vaikas paliks gatvę tik tuo met, kai vėl iš naujo pradės atrasti viltį. Tai būdas jam išlipti iš tamsios duobės, kurioje jis yra. Nuo to momento, kai vaikas supranta, kad gali mylėti ir būti mylimu, tarsi kažkas persijungia. Tai kažkas nuostabaus. Taigi, vaikigaliai, kurie gyvena gatvėje, žaidžia nieko nebijodami. Yra labai žiaurus tarpusavė ir vadovaujasi negalestingomis taisyklėmis. Palaiko praleisto centre vėl tampa kaip vaikai. Kaip maži vaikai. Tai yra stebuklas, kurį norime matyti įvykstant kiekviename vaike. Galiausiai keletas vaikų, tarp jų ir Ervin, nusprendė vykti į fundacijos namus šiandien. Vakaras baigėsi divizorija turguje, beieškant Arši. Arči tai berniukas, kuris prieš 6 mėnesius susibaręs pabėgo iš fundacijos. Sugrįžęs į gatvę, jis greitai atgavo visus išgyvenimo įgūdžius. Neseniai jis pradėjo dirbti šiame turguje kaip prekių nešiotojas. Jason šį vakarą jam paskyrė susitikimo laiką ir drauge su tėvu Matiu atvyko pažiūrėti, ar jis vis dar sutinka grįžti į fundacijos namus. Ano, suntukan tayo? Mayat ka? Surasti archyvą buvo pirmasis vakaro tikslas. Jis buvo įgyvendintas. Aš esu tikrai laimingas, kad jis sugrįžta. Ervin, Arči ir jų draugai šį vakarą miegos po tikrų stogų pavalgė tikrą vakarienę. Jie prisijungs prie berniukų drop-in. Tai socializacijos centras, kurie iš naujo mokysis paprasčiausio gyvenimo pagrindų aplinkoje saugioje nuo gatvės pavojų. Asmeniškai prižiūrimi jie lanko pamokas mokslo spragoms užpildyti, taipogi sustiprėja lankydami sporto ir žaidimų užsiėmimus. Po šio adaptacinio periodo jie galės integruotis į bendrą namų aplinką ir lankyti normalią mokyklą.
Fondacijos namuose iš viso dirba 115 algą gaunančių filipiniečių auklėtojų ir socialinių asistentų. 24 vaikus priimančiuose centruose laikas yra paženklintas bendros maldos akimirkomis. Mūsų pirmoji taisyklė – tai žvelgti į vaiką kaip unikalią būtybę su savo istorija, savo žaizdomis, savo stipriomis ir silpnomis pusėmis. Taip pradėjus, vaiką reikia pamažu vesti per kitus etapus. Pirmasis jų – palikti gyvenimą gatvėje. Kas tikrai nėra lengva. Gatvė yra kaip šauksmas, kuris sukuria klaidingos laisvės jausmą ten gyvenant. Vaikai visuomet ilgisi sugrįžti į gatvę, kad šiek tiek pasijustų savo gyvenimo šeimininkais. Dar daugiau, vaikai turėjo tiek daug nusivylimų savo gyvenime, kad kažkurį laiką tiesiog netiki, jog yra iš naujo mylimi, kad jiems yra suteikiama erdvė mylėti ir būti mylimais. Jie galvoja, kad tai iliuzija ir imasi išbandymų, kad įsitikintų, ar mes juos tikrai mylime. Esu Džeimsas Kapara. Kiek to metų? Man 10 metų. Kas tau patinka centre? Čia vieni kitus myli ir turim draugų. Mano vardas Andriu Kapara. Kiek tau metų? Man 8 metai. Kas tau patinka centre? Man patinka, kad galiu apkabinti savo vyresnį brolį, kad visuomet esame kartu. Noriu būti advokate. Kodėl? Kad būtų galima apginti, kas teisinga. Kodėl? Kam to reikia? Yra daug kenčiančių vaikų, kuriuos reikia apginti. Negalima su jais blogai elgtis ir juos išnaudoti. Ko tavo manimu jums reikia? Laisvės. Kokios laisvės? Ko reikia tokiam vaikui kaip tu? Vaikas kaip aš turi mokytis, jo gyvenimas turi būti teisingas, o ne klaidingas. Jam reikia pilnos šeimos, namų, maisto ir tinkamų drabužių. Tačiau reikia daug daugiau, reikia padėti vaikams, kad čia galėtų atleisti. Jei vaikai sugebės atleisti tai, kas jiems buvo padaryta šeimoje, arba atleis visas gatvėje patirtas nuoskaudas, jie įrodys patys savo ir visam pasauliui, kad gali mylėti. Tai reiškia, kad jiems visam pasauliui paliūdys, kad jiems buvo sakoma melas, jog jie esą tik objektai, kad jie nėra pajėgus mylėti ir negali būti mylimi. Ta akimirka, kai vaikas sugebės atleisti, jis sugebės pasakyti, myliu ir galiu būti mylimas. Tai pati didžiausia pergalė. Kai Frančelė atvyko į TNK, ji buvo berašti. Šiandien ji greitai gaus diplomą, kurio dėka galės pasiekti trokštamą tikslą. Mes leidome dienas gatvėje, nes mūsų šeimoje buvo daug vaikų ir tėvai negalėjo mūsų leisti į mokyklą. Be to, mano mama niekuomet netikėjo, kad išmokslinimas yra vertybė. Pasižadėjau, kad kai gausiu savo diplomą, būsiu TNK savanoriu. Mes čia esame didelė šeima, kartais susiginčijame, kaip ir bet kurios šeimos broliai ir seserys. Bet čia taip pat patiriu šeimos meilę ir supratimą.
Nors mes ir nesame susieti krauju, bet kiekvienas esame pasiruošę kitam padėti, jei tik to reikės. Paulio ir Marija yra susituokę, jie turi 1 metų sūnų Justin James. Jie susipažino Tienka. Šiandieną Paulio dirba organizacijoje vairuotoju. Susituokėme Tienka šventės dieną. Susituokėme per šią šventę ne todėl, kad paskatintume jaunus žmonės kaip ir mes tuoktis, bet paliudyti, kad daugelį situacijų reikia laikytis kartu, kad ryšiai yra labai svarbu. Tačiau studijos taip pat labai svarbu. Ko šiandien norėtumėte palinkėti savo sūnui Justin James? Norėtume, kad jis niekuomet neprarastų vilties. Nereikia sustoti, kol dar gali ką nors padaryti. Kai 1998 metais atvyko į Manilą, mane sukrėtė vienas dalykas. Šie vaikai gyvena didžiuliame materialinėme ir moralinėme skurde. Jie patiria daugybę nelaimių ir nepaisant to neįtikėtinų būdų liudyje tikrą džiaugsmą. Noriu įsisakyti, iš kur tas džiaugsmas, kai jie neturi nieko, kas leistų būti laimingu. Bandydamas suvokti ir suprasti jų istoriją, diskutuodamas su vaikais, pamačiau, kad yra lyg ir 3 skirtingi džiaugsmo lygiai. Pirmasis lygis tai patiriame visi. Tai labai materialus ir labai juntamas džiaugsmas. Tai paprasti gyvenimo džiaugsmai, kuriuos patiriame, kai kas nors mus pradžiugina. Tai gali būti kažkas labai materialaus, kaip kad pavyzdžiui vaniliniai ledai, arba tai gali būti draugystės ryšiai. Tikras draugas, tikra draugė. Tai labai brangus ir teisėtas džiaugsmas ir negalima jo neigti. Tačiau tai visiškai horizontalus džiaugsmas. Tai tik pirmasis džiaugsmo lygis. Antrasis džiaugsmo lygis. Dažnai jį patiriame. Džiaugiuosi, kai galiu pradžiuginti kitą žmogų. Taip pat ir visi savanoriai, kurie daugiau ar mažiau laiko skiria labdarai ir gauna daugiau nei duoda. Taigi, džiaugsmas ir laimė, kuriuos norime suteikti kitiems, mums suteikia dar daugiau džiaugsmo. Šis antrasis džiaugsmo lygmuo yra evangelinis reikalavimas. Tai nėra paprasčiausias džiaugsmas, kurį norime pasiekti, tai džiaugsmas, kurį teikia kitiems, mus ragina Kristus. Mes visi turime pakilti į šį antrąjį džiaugsmą. Trečiasis džiaugsmo lygmo yra dar labiau stulbinantis. Tai džiaugsmas, kviečiantis mus susivienyti su Kristumi. Taip susivienyti, kad dingtų bet koks jausminis aspektas. Mano manimu, šį džiaugsmo lygmenį liudyja visi didieji šventieji. Švento kūdikėlio Jėzaus Terezė, šventas Jonas Nukryžiaus, šventa Terezė Vilietė ir palaimintoji motina Terezė liudyja šį džiaugsmą, kuris tam tikru būdu abstrahuoja bet kokį jausminį matmenį, kad kančioje galėtų suvienyti su Kristumi. Ir labiausiai stebina tai,
kad asmuo, kuris susivieni su Kristumi, net kančioje ir širdies gilumoje, dalyvaus Kristaus kančioje. Taip pat dalyvauja ir jo džiaugsme, nes Kristus yra džiaugsmo šaltinis. Trečiai džiaugsmo lygmenį, mano manimu, tai pats gražiausias pavyzdys. Liudija mūsų jaunasis Darvinas, miopatija sergantis vaikas. Jo raumenys kasdien vis labiau atrofavosi ir 2012 metų rugsėjo mėnesį jis mirė. Darvinas yra vaikas išgyvenęs neįtikėtiną dvasinę kelionę Žemėje. Pradžioje jis kalbėjo labai blogai, nes tik buvo atėjęs iš gatvės. Jis buvo, kaip kiti vaikai, vis kažko nepatenkintas, ypač kol dar galėjo judėti, pakelti rankas ir galiausiai tik šliaužyti. Po to, nežinau, kurio metu jame įvyko staigaus tikėjimo proveržis ir išgirdau jį sakant, tėti, aš turiu šiam gyvenime misiją. Tai vaikas, kuris nepaisant kančių, visuomet šipsojosi. Dažnai girdėjau jį sakant, tai Dievo valia, mums reikia tik melstis. Juk taip kentėdamas jis turėjo prarasti viltį. Turėjo, bet nebuvo liūdnas. Dėka jo neaprašomo džiaugsmo, kiti taip pat tapdavo laimingais. Tai suprasdavo ir tardavo, tikrai esu palaimintas. Ir klausdavo savęs, kaip jis gali būti laimingas, nepaisant patiriamių kančių, ir tardavo, kad pats negali būti liūdnas, kad neturi teisės. Jis gyveno didžiulę viltimi. Tai kodėl aš turiu pasiduoti nevilčiai? Tai mano patyrimas su juo šiuo vaiku. Klausi, kas man sunkiausia? Taip, kas tau sunkiausia? Negaliu vaikščioti. Edvardas jau gali vaikščioti ir aš džiaugiuosi dėl jo, nes tai mano draugas. Šiandien tai man skirta misija. Misija? Kokia misija? Paaiškink. Misija, kad išmokčiau jį pažinti, kad juo patikėčiau ir kad juo tikėčiau. Kuo tikėtum? Dievu Jėzumi, nes jis vienintelis viską žino ir jis manęs nekaltina. Jis yra viešpats ir turiu tai daryti, kol dar galiu. Darvin yra ligoninėje. Liga pažeidė jo kvėpavimo raumenis. Jis gyvena 3 paskutines savo dienas Kristaus kančios vienybėje. Ketvirtadienį jis išgyveno didžiulę baimę ir visą dieną išgyveno intensyvę dvasinę kovą. Penktadienį, kai tėvas Matiu jį aplankė, Darvin sunkiai paprašė duoti su kuo rašyti. Tai buvo paskutiniai Darvino žodžiai. Ant popieriaus lapelio jis užrašė 2 dalykus. Pirmiausiai, didžiulis dėkui tėvė. Dėkui, jis ten norėjo pasakyti dėkui. Tai buvo paskutiniai jo žodžiai. Po to apačioje jis užrašė, esu labai laimingas. Materialiai Darvinas nieko neturėjo, kas jam leisti būti laimingu. Jis turėjo tik savo šortus ir marškinėlius. Jis buvo prirakintas prie ligoninės lovos. Jis siaubingai kintėjo, nes nebegalėjo kvėpuoti. Plaučiai raumenys nebedirbo. Visą laiką reikėjo jį palaikyti. Jis nieko nebeturėjo, kad leistų būti laimingu. Tačiau paskutiniai žodžiai buvo, tėvė, esu labai laimingas.
Didysis šeštadienis, Darvinas buvo dar sąmoningas, bet neištarė ir neparašė ne vieno žodžio. Jis buvo didelėje ramybėje. Darvinas užgeso prisikėlimo sekmadienio rytą. Darvinas savo kančioje buvo tokioje vienybėje su Kristumi, kad tam tikrų būdų stebinančiai išgyveno didžiąją savaitę. Iš ties, džiaugsmas buvo jo dvasinis testamentas. Nuostabu matyti, kaip Manilos gatvių vaikai, sąmoningai ar nesąmoningai, tai priklauso nuo vaikų, yra pakėlę į šį trečią džiaugsmo lygmenį, nes jie iš esmės yra susiję su Kristaus kančiomis. Tai atsako į mano klausimą. Kai stebėjausi matydamas vaikus, kurie gali būti taip susiję su Kristaus kančia ir tuo pačiu su Kristaus džiaugsmu, pamačiau, kad tai yra viena. Tai trečiasis džiaugsmo lygmuo. Štai kodėl esame nepaaiškinama džiaugsmo srovė su didžiausiais vargšais. Tai gali būti paaiškinta tik tuo, kad tai trečiasis džiaugsmo lygis - vienybė su Kristumi. Taigi, į trečiąjį džiaugsmo lygį pakelia malonė. Reikia tik atverti savo širdį. Po mūsų filmavimo Ervin grįžo gyventi į gatvę. Jis dar nėra apsisprendęs dėl grįžimo į centrą. Ar šį po truputį stabilizuojasi? Taip 115 TNK darbuotojų padeda 1300 ar net daugiau Manilos vaikų. Melskimės už visus Manilos ir viso pasaulio gatvės vaikus, jungdamiesi prie Darvino maldos. Viešpatie, kai viltis mus palieka, kai mūsų našta yra pernelyg sunki ir mes jau nieko nebegalime, ištiesk mums savo rankas ir pagydyk mus, paguosk mus. Nuolankiai prašome tavo meilės dvasios. Šio mėnesio Dievo žodis yra Švento Jono Evangelijos 16 skyriaus 22 eilutė. Taip ir jūs dabar nusiminę, bet aš jūs vėl pamatysiu, tada jūsų širdis džiūgaus ir jūsų džiaugsmo niekas iš jūsų nebeatims.